Maskva dega. Pakalbėkime apie degančią Maskvą, juolab, kad vakar YouTube kanale Labo žmogau vedžiau transliaciją penktadieninę tradicinę, kalbėjom apie Lietuvos galimus scenarius, kokia kryptim gali pajudėti Lietuva. Labai geras buvo laikas, nes žiūrkės pradėjo palikti laivą pavadintą Lietuva, taip pat galima buvo aptarti. Ir pagrindinis buvo klausimas, pakomentuok, Maskva dega. Nu va, dabar jau Maskva sudegė, nu jau rusas pralaimėjo, jau čia Ukrainas laimėjo. Ypatingai TikToko komentatoriai, tai ten labai džiaugiasi, kad Maskva dega. Apie tai ir pakalbėkim. Bet kas mane geriau žinot, ta prasme, kad pas man pagrindinis dalykas yra koks tikslas. Tad šitoje vietoje pirmoje eilėje reikia pakalbėti apie tikslus, kas dalyvauja šitam reiškinį. Tai yra Rusija, paimkim, ir Ukraina. Nelįsim į Europą, gal kažkiek Europą užkabinsim. Bet va ir jums visiems, kurios žiūrit. Klausimas, raškit komentaruose, kas iš jūsų turit susirašę savo tikslus? Kas iš jūsų einat link savo tikslų? Mano klientai visi žino, ta prasme, kad yra pagrindinis klausimas. Koks tikslas, link kurio tikslo šiandien mes eisim? Pavyzdžiui, kokiu tikslu žiūri šitą mano video? Kaip jis ir prie kurio tikslo tave priartins? Kai iš tokių pozicijų žiūri į gyvenimą, tai žinot, reiškiniai tavo gyvenime pasaulyje, jie atsiveria tą tikrąją pusę. Nes dauguma iš jūsų pripratę viską vertinti paveiksliuku, ta prasme, saldainio papirėliu. Nesvarbu, kad ten šūdas į vidų suviniotas, nu negaligi būti blizgančian įviniotan papirėlį šūdinas saldainis. Turbūt skonių nesuprantu, reikia man dar jo daugti ir taip žmonės valgo šūdus, tikėdamasi, kad čia labai subtilus skonis. Taip pat ir gyvenime. Tikslai, priemonės, veda ar neveda. Tai dabar paimkim Rusijos tikslus. Rusijos tikslai, tie oficialūs, pagrindiniai, jie yra įgarsinti dar prieš 4 metų. Ir Putinas tiem, pas ką blogiau su atmintim, tiem, kas galvojat, kad kažkas tai pasikeitė, Putinas kas 3-5 savaitės tuos tiklus iš naujo įgarsina ir sako, taip, mes einam link to. Tai yra 2 pagrindiniai tokie oficialūs tikslai. Denacifikacija ir ten dar kažkokia tai dėdė. Tuo prasme, kad nebūtų ginklų ir kad nebūtų engiamos kitos kalbos ir tautos. Jau taip paprastais žodžiais. Ir nieko nesu girdėjęs, kad Rusijos oficialiuose tiksluose buvo tikslas užimti Kijevą. Gal galite man pasakyti, kada ir kas oficialiai Rusijos vardu esą įvardinę tokį tikslą šitoje vietoje. Tad reikia aiškiai suprasti tikslus. Toliau Rusijoje yra tikslai, kurie nėra labai reklamuojami, bet kaip visą laiką, bet kokie kariniai veiksmai turi labai daug tikslų ir tas tikslas nebūtinai gali būti teritorijos užėmimas. Pavyzdžiui, Rusijoje dabar tuo pagrindu, kad vyksta kariniai veiksmai, kad valstybė reikia kažkiek tai mobilizuotis, vyksta elito ir valdininkų valymas. Apsivalymas nuo tų vagių, kurie nesuprato, kad politika Rusijoje pasikeitė ir kad reikia nustoti mažiau vogti. Reikia nustoti vogti arba vogti žymiai mažiau ir pradėti vykdyti realiai tau priskirtas funkcijas. Kasdien dabar Rusijoje uždarinėja dešimtkas valdininkų vagių, konfiskuoja milijardus rublių. Ir niekam nebeįdomu. Anksčiau tai būtų, wow, kažką pasadino, buvusį ministro padėjėją, patarėjo, viceministrą. O dabar niekam neįdomu, pasadino buvusį gubernatorių. Nu tai čia 1 iš 10 pasadintų gubernatorių per paskutinį maždaug mėnesį. Tai atvyksta įvairius tokie procesai. Pavyzdžiui, iš tikslų, kurie irgi nėra afišuojami, tai naujos ginkluotės testavimas, naujos ginkluotės pritaikymas realiom karo sąlygom, naujos ginkluotės kūrimas šitoje vietoje, karinės pramonės atstatymas. Aš nenustepsiu, jeigu, tai kam tu čia pasako Rusijos tikslus? Žiūrėkit, kad suprasti Maskvos degimas, tai čia artina ar tolina Rusiją arba Ukrainą nuo savo tikslų. Tai mes turim įvardinti savo ir priešo tikslus ir tada žiūrėti veiksmus. Ar tie veiksmai, ta prasme, artina ar ne? Aš jau pradžią minėjau apie tai. Dabar, pavyzdžiui, nenustepsiu, jeigu po 3, 4, 5 metų Rusijos eksporto pajamos iš ginkluotės pardavimo viršys naftos eksporto pajamas. Nes mes ateinam į laikotarpį, kai
pasaulis, kokių 30 metų dar, 20-30 metų, bus labai daug įvairių karų ir karinių konfliktų. Ir ginkluotė gali tapti svarbiau negu nafta. Nes jeigu neturi ginklo, tai tu neturi naftos. Tai kam tau nafta, jeigu tu jos negali apginti? Toliai nereikia. Dubajai, Saudo Arabija, Kuveitas, Bahreinas, Kataras. Netgi amerikiečių ginklai nepadėjo Katarui tęsti, pavyzdžiui, naftos ir dujų eksportą. Kuveitui, Bahreinui tas pats. Stovi dujų suskystinimo šitos įrangos. Nėra reikiamos šitos ginkluotės, nėra reikiamų kareivėlių. Taip šitoje vietoje čia naujas eksporto galimybės. Ir ta Rusija visos kochebra, žiūrėkit, mūsų ginklai praėjo išbandymus. Visi matot, galit pažiūrėti, kaip viskas veikia. Norit, duokit pinigėlius, imkit ginkluotę. Tikslas karo. Ir tokių tikslų yra labai daug. Pavyzdžiui, kova su emigrantais. Kaip dabar Rusijoje kovojama su emigrantais, tai iki vasario, iki 22 metų, tai ta prasme niekas net negalėjo patikėti. O dabar to pasiekoje galima sakyti, viskas tik tai dėl fronto, viskas dėl pergalės. Ir niekas negali ginčytis. Atiminėja pilietybės tiem Vidurinės Azijos piliečiam, kuriem buvo suteiktos, kurie neteina į komisariatą užsiregistruoti. Nebūtų šitų įvykių, nebūtų pagrindo atimti pilietybę. Dabar šluoja pilietybės tolkia tą, kad atiminėja. Nes buvo išdalinę gal 1,5 milijonų pasų rusiškų. Dabar pavyzdžiui juos visus atims. Naudinga Rusijai? Be abejo, kad naudinga. Tuot, žiūrėkit, kiek mes atradom Rusijos tikslų. Ir po to dar apie Maskvos deginimą dar vėl grįžim prie tų tikslų. Ir liktai Rusija pabiški tą viską vykdo. Ar kažkokius nesąmonė Rusija šitų tikslų nepasiekia. Arba tai nėra Rusijos tikslai. Žiūrėkit, tai yra vienas principas. Man aš jums daug kartų aiškinu, kad mes ne žodžiais, o darbais tėvynę mylim. Kad reikia žiūrėti ne į žodžius, o į darbus, veiksmus. Čia kaip su tuo šūdu įvyniotų į blizgantį papirėlį. Tau gali duoti, sakyti, važiuok, čia koks saldiniukas, kaip panas blizga, kokanas geras. A viduj šūdas. Jūs sakot, jo, teisingai, viskas tvarkoj. Aš hebra, pažiūrėkit, reikia ne į žodžius kalbėti, o faktas, tai šūdas įvyniotas. Tau šitoje vietoje reikia žiūrėti darbus. Tas pats su to pačiu Trumpu, kai jūs senai sakot, oi, ten geras, blogas Trumpas. A realiai Trumpas daro, ką reikia. A jūs tik tai vertinat jo pasakymus. A kai jis dieną pasako 3 postus ir visi 3 vienas kitam savo prieštarauja, šitoje vietoje dauguma jūsų pakimbat. A darbus vertinti čia jau yra sutingiau, nes reikia žinoti tikslus, pažiūrėti, kaip tie darbai priveda prie tikslų, dėl ko, pavyzdžiui, jūs neinat link savo tikslų. Nes čia jau reikia kažką daryti ir galvoti. Paprašiau pažiūrėti svetimus video, užmušti savo laiką ir viskas. Gerai. Su Rusijos tikslais daug mes įsiaiškinom. Demilitarizacija, ta kažkokia tai, ta prasme, ir sakė, ponas, mes neskubėsim. Dar yra vienas Rusijos tikslas. Padėti Europos ekonomikai greičiau nukrysti į bedugnę. Dėl to niekur nereikia skubėti. Ukraina, kad galėtų palaikyti savo gyvastį, veiktų kažkiek tai ligoninės, važiuotų greitoji pagalba, būtų mokytojai, būtų mokymos pensijos, valdininkai gautų savo algas. Kas mėnesį reikia $5 milijardų. Tai koks yra, gal eurų, čia nedisvarbu, jau $5 milijardai. Jeigu netikėt, pažiūrėkit į Ukrainos, čia net neliečiu fronto išlaidų. Čia yra grinai, kad Ukraina, kur sako, mes šio valstybė, mes turim palaikyti valstybės funkcijas. Kas mėnesį jai trūksta 5 milijardų. Į metus 60 milijardų. Kas kompensuoja šitos pinigus? Be abejo, Lietuva ir Europa, sąjunga, vakarų Europa. Amerikiečiai, kaip suprantu, pinigų jau nebekeša. Kas, čia Trumpas pažadėjo G7, kad Ukraina rems. Grįžtam minutę atgal, kai aš sakiau, mes ne žodžiais, o darbais tėvynę mylim. Stebim Trumpo veiksmus. Šitoje vietoje greičiausiai paaiškės, kad nikrina jis neremia, bet remia žodžiais. Mes pritarėm, mes palaikom jūs, mes sielai su jumis dušioje ir tenai eterinėse kūnuose, mes kartu su jumis. A pinigų mes jums neduosim. Tai remia ar neremia? Tai iš kur remia? Maldom, dar kažko tai. Ar tai padeda kariauti fronte? Greičiausiai ne. Tad dar pridėkim išlaidas frontui. Kiek Lietuva atidavė savo ginkluočių, kiek Lietuva atidavė savo turto.
O kiek visa Europa? Tai tikriausia tai Europai eina į naudą. Europa atidavė visą savo seną metalo laužą ir dabar savo gaminasi naują ginkluotę. Bet jeigu pažiūrėjus į karo pramonės įmonių ataskaitas, jos vis yra viešos, tai nėra jokio augimo, gamybos, absoliučiai. Šitoje vietoje. Dan smulkmenos. Jeigu atminusuosit, kažkokius pajamos augo, taip. Atminusuosit infliaciją, atminusuosit pelnai irgi auga. Viskas tvarkoj. Kada Lietuva gaus savo ginkluotę? Po 5 metų. Taip, jie prisirenka užsakymų, prisirenka pinigėlių ir gamina kaip gamino. Brangius, nelabai reikalingus, tinkamus šiam momentui ginklus. Taip, dabar kažkas tenai dar tuos dronus gamina. Bet tai realiai paėmus dronai, kokį ten biudžeto dalį sudaro. Tarkim taip, nelabai didelė. Paimkit kokį vieną, kiek ten Lietuva, kiek ten 1,5 milijardą išleidžia. A kiek dronam Lietuva išleidžia? Tai gal tiek, kad net niekas nežino. Bet aišku, tiek mažai, o ne tiek daug. Tai šitoje vietoje gaunas taip, kad Rusija pabiškiai padeda Europai artėti greičiau link ekonominės savižudybės. Ta Europa supranta? Manau, kad ne. Jie vis tikisi, kad vis jau rytoj Rusija bus nugalėta. Ok, su Rusijos tikslais įsiaiškino. Dabar man kas nors galit įvardinti Ukrainos tikslus. Kokie yra Ukrainos oficialūs tikslai? O po to man pasakykit, kokiais veiksmais tie tikslai yra pagristi. Kai kas sakys, geriausia, nugalėti Rusiją. Žiūrėkit, kai yra tikslai, reikia žiūrėti, ar jie adekvatus, ar jie iš seksualinių fantazijų srities, ar iš realaus pasaulio srities. Net amerikiečiai neturi tikslo nugalėti Rusijos. Nes man gali kas nors paaiškinti, kaip atrodo valstybės, kuri turi galingiausią atominį ginklą, turi visas 3 technologijas atominio ginklo pristatymai bet kurį pasaulio tašką, turi dabar raketas su atominiu varikliu, kuri gali visą parą skraidyti po aplink pasaulį ir tu nežinai, iš kurio galo jinai skris. Nes, pavyzdžiui, amerikiečių ta visa priešlėktuvinė gynyba, priešraketinė gynyba yra sukoncentruota tik tai į vieną kryptį. Man atrodo, per šiaurės ašigį vyras, kai skaičiuom, tada tai jau Bartmės kelias ir visa ta sistema buvo tai. Rusai gali apslysti aplink pasaulį, apsisuk darė, po to išstubinės kaltą amerikiečiam. Taip, Rusai jau išbandė tą raketą 14 valandų išbuvo. Tai sauduot raketą 14 valandų skraido. Nieks neturi tokių technologijų. Nešniuoju apie riešniuką, apie visus kitus. Kaip jūs įsivaizduojat, kaip tai turėtų? Atrašykite, man tie ekspertai, mes čia dabar Rusija bus viskas, mes čia Rusiją nugalėsim. Galit man papunkčiui sudėlioti, kaip tai turėtų vykti, kur atiteks atominė knopkė, kas ją gali pasinaudoti. Pavyzdžiui, kodėl Amerikai, ir čia iš oficialių dokumentų, kodėl Amerika nenori Rusijos pralaimėjimo. Kaip jie sukontroliuos, kad visi šiaurės resursai, šiaurės Rusijoje Sibire randantys, netitektų Kinijai, pagrindiniam Amerikos priešui. Amerikos dokumentas parašyta, kad dabar priešas numeris 1 yra Kinija. Ir jeigu Rusija kažkokiu tai būdu nugalėt, kažkokiu fantastiniu, ten Rusija pasiduoda, sako, mes supratom, mus aplankė galvaromų dievas ir paaiškino, kad mes neteisingai mąstom. Ir mes pasiduodam šitoje vietoje. Taip viskas yra iš oficialių dokumentų. Ta prasme, kad amerikiečiam tai neapsimoka ir amerikiečiai to ir nelabai nori daleisti, jeigu būtų tokia tikimybė. Tai reiškia, šitas tikslas, noras ukrainiečių nėra adekvatus. Tuo labiau jisai prieštarauja Amerikos tikslui. Tai jau neaktualus. Kitas sakys, tai tada parodyti Maskvą, sudeginti Maskvą. Žinot, jaunimas, nežinau, jaučiu dabar nemakina mūsų mokyklose. Toks buvo Prancūzijoje imperatorius Napoleonas Bonapartas. 1812 metais jis davė iki Maskvos. Jį netgi rusai į Maskvą įleido. Bet po to prasidėjo gaisrai. Neaišku ką, sako, rusai patys padegęs, gal taip. Napoleonas į Maskvą įžengė maždaug su 500 000 armijos. Tik mėnesį išbuvo. Ir iš ten po to bėgo, o iš paskos ruseliai bėgo kareivėliai.
Iki Paryžiaus grįžta tik tai kelios dešimtys kareivių, tūkstančių. Ir ruseliai tuo pačiu dėjo iki Paryžiaus. Tai va taip baigėsi paskutinis Maskvos gaisras nuo svetimų rankų. Tai kai žinai istoriją, tai kartais gali, tiesiogiai paralelių, aišku, negalima pravesti, bet patį principą gali suprasti. Kažkiek tai, ta prasme, tokio logikos gali pasikartoti, jeigu jūs jau taip daisit iki Maskvos ir užimsit. Kitas dalykas gali sakyti, tai mes turim pakeisti Putiną, jis toks blogas, ten diktatorius, ten žudo visus. Vėlgi, jeigu analizuotumėt, ką šneka, kaip tenai proto centrai, tas vadinimas, kur mūsų tasai Landsbergis, Anukas, ten dirba kažkokio tai toj proto centrų kompanijų, ten toks tipo analitikas. Anglai, neatsimenu, 20-22 metais, bet neatsimenu, tokį vieną iš pagrindinių Anglijos tų proto centrų buvo išleidę ar 12 ar 22 klaidingi įsitikinimai apie Rusiją. Vienas iš jų buvo parašyta, kad vakarai klaidingai įsitikinę, kad jeigu pakeis Putiną kažkuo kitu, Rusija kažką pakeis. Nepakeis. Rusija viduj yra imperija. Pakeis tik tai gali taip, kad ateis realiai žiaurus lyderis, nebus toks švelnus kaip Putinas, ta prasme, nebandys išlaviruoti, susitarti, iš anksto perspėti. Nu, pavyzdžiui, ateis toks kaip pas Karštakošius. Tačiau Putino vietoj būčiau 5 kartus paspaudęs knopkę ir nachren visą pasaulį sulyginęs su žeme ir iš naujo būčiau kūręs rusų ir pasaulio civilizaciją. Šitoje vietoje. Ir anglai, proto centras, ta prasme. Galite užsiklausti, man atrodo, kokios čia GPT atras, jeigu tiksliai užklausė, ta prasme, anglų proto centro, ta prasme, ataskaita apie klaidingai mąstančius, arba klaidingus įsitikinimus apie Rusiją vakaruose. Ir jums išmesiu, kam tik iš tikrųjų tas įdomu. Paskaitykite, realiai ten, kaip nebūtų keista, tai viena iš adekvačiausių dokumentų apie Rusiją, ką aš skaičiau vakarų sugeneruota. Anglai dar kažkiek tai turi analitikos, strategijos, anglų tas aukščiausias sluoksnis analitikos ir mokslininkų dar nepilnai yra nukvakęs, lyginus su vakarų visa kita Europa. Dėl to jie ne šiaip savo išėjo iš Europos Sąjungos, jie suprato, kad su tais bulvanėliais nieko geriau juos valdyti iš išorės, ką dabar puikiausia Anglija ir daro. Tai vat, Putino pakeitimas, netgi pati vakarų protai sako, kad nieko nepakeis. Rusijos neužkariausi. Tai kažkas, tai mes čia dabar spragdinam, ta prasme, norim įbauginti Rusijos žmonės. Jūs negalite, čia tas pats kaip amerikietį įbauginti. Amerika irgi imperija. Tu neįbauginsi normalaus stiklo retnieko amerikiečio. Tu tik tai gali jame sukurti kaip tik didesnį pyktį. Ir didesnį norą pasiekti rezultatų. Ir kuo greičiau. Maskva. Tai vienas iš didžiausių Rusijos miestų. Ir greičiausiai vienintelis miestas, jame oficialiai 12 milijonų gyventojų, neoficialiai kalba apie 15-18 milijonų gyventojų. Tai beveik tiek pat, kiek dabar gyvena visoje Ukrainoje. Ir jis vienintelis nebuvo įtrauktas į tą specialią karinę operaciją. Maskvos žmonės neėmė net galvoti, kas ten vyksta Ukrainoje. Nors ir dabar dalis Maskvos net nežino, kad Maskva dega. Ir jau čia netokia maža. Pas man sūnus buvo, kaip tik ketvirtadienį atvažiavo į Maskvą, ten jis tranzitu važiavo iki Piterio. Ir penktadienį išvažiavo. Važinėjo, ieškojo, kur ta Maskva dega. Taip, atrado tą sadavodą, apie tai atskirai pakalbėsim. Gal galime dabar pakalbėti apie tikslus ir smūgius. Dabar ką mes tam kalbėjome? Ta prasme, kad Maskva ir dabar gaunasi taip, kad šitie 12-18 milijonų žmonių sako, opa, blembački, iki mūsų tai kažką reikia daryti. Ką jie, būdami imperijos dalis, sakys, Putinai, žinokit, mes čia norim gerai gyventi, mums čia dabar reikia, to prasme, mes eisim prieš visą Rusiją ir tu turi tipo pasiduoti Ukrainai. Nu ne. Sakys, blembački, visa Rusija už. Kaip galvojat, jeigu netyčia kas nors atskristų į Lietuvos Seimą, kiek Lietuvos žmonių apsidžiaugtų? Ar kokia vyriausybė, ar prezidentų? Prezidentūra gal daugiau, nors nežinau dabar kokie yra prezidento reitingai, bet jeigu į Seimą pataikytų bombą,
Taigi didžioji dalis lietuvių už Vilniaus ribų apsidžiaugtų. Tai dabar, kai jūs atakuojat Maskvą, dalis rusų sako, nu va, sukos. Dabar jie irgi žinos, kad Rusija vykdo karinę specialią operaciją. Maladėc ukrainiečiai. Dar porą raketų numeskit, kad pas juos nebūtų pasirinkimo. Toks buvo tikslas ukrainiečių. Ar ne? Pilnai visą Rusiją suvieninti, netgi Maskvą, kur didžiausi resursai, kur didžiausi pinigai, kur ir protų daug. Galbūt. Tad man paaiškinkit, kokie yra ukrainiečių tikslai, žiūrint į jų veiksmus. Aš jums po to paaiškinsiu, ką aš matau iš veiksmų. Ir kokias jie daro, to prasme, pavyzdžiui, vieną padarė didelę klaidą, nes prieš tai parodo, kad jie meluoja dėl savo tikslų. Tu suprantat, kad šitoje vietoje, įsivaizduokit, bėga zuikis per mišką, atbėga pas pelėdą. Pelėda, aš tau sakiau, kad meška pralaimės prieš bites. Kas buvo? 2 bitės mešką į galvą įkando. Viskas čia dabar, 2 bitės įkando meška dabar bus blogai, su ja viskas, jinai dabar numirs, jau pasiduos bitėm ir viskas. Žiūri pelėdą į zuikį. A meška žino bent jau, kad jam bitės įkando. Koks skirtumas, tai galvoja, negi įkando šitoje vietoje. Tai tas ir su Rusija. Susprogdino ką tenai. Netgi ne tai, kad gamyklą susprogdino ten kažkokį rezervuarą, gal kokią tai įrangą susprogdino gamybos. Ir viso. Kad ten labai daug kas buvo. Kažkur tai nukrito raketos. Kaip tai įtakoja į fronto liniją? Po to pakalbėsim apie tai, kad ukrainiečiai visai turi kitus tikslus, negu juos deklaruoja. Realiai. Tai ukrainiečiai atakuoja naftos gamyklas, kad kuro neturėtų tankai. Aš galiu nustebinti. Dėl benzino apribojimai kai kuriuose Rusijos regionuose yra. Dyzeliui nėra jokio apribojimo Rusijoje dėl jų pirkimo. Nes pagrindė visas lengvasis transportas pas žmonės yra benzininis. Pas juos žmonės turtingesni. Jie neperka brangesnių šitų dyzelių, kad pigiau važinėt. Pas juos kuras ir taip davaliai pigus palyginus su mum. Pas juos yra benzinkas. Jiem, ta prasme, tai dėl to tavo benzino yra trūkumas. Toliau, kad suprastumėt. Rusija 20% Europos Sąjungos poreikio dyzelinų tenkino iki sankcijos įvedimų. Suprantat, kad yra Rusijoje didžiulis perteklius gaminamos produkcijos. Jie bet kada nutraukia eksportą ir kad tu 1, 2, 3, 5 gamyklas išjungsi, labai nieks nepasikeis šito vietoje. Toliau, ką reiškia susprogdino gamyklą? Pataikė į kažkokią tai rezervuarą, sumažėjo atsargos. Pataikė ten kažkokius tai vamzdžius. Reikia keisti vamzdžius. Gerai, didžiausia, ką naftos žiūrėkit, aš nesu didelis ekspertas, bet pasakyti, kai jau kažkas žiūri iš ekspertų naftos pramonės. Didžiausias įrenginys naftos gamykloje tai yra distiliatorius, nors yra toksai didelis vamzdys ir ten tokie tam tikri lygiai temperatūros ir ten išeina tam tikri kūro šitie rūšys. Ir naftos gamyboje yra toksai kriterijus kaip perdirbimo gilumas. Jis gali būti iki 100% ir gali būti mažesnis. Dalis įmonių Rusijoje perdirbinėja 100%, dalį to nereikia, nes reikia bitumo, mazuto reikia. Tai tas perdirbimo lygis yra mažesnis. Tad žiūrėkit, pataikė kažkokią tą įrangą. Maksimum galėjo pataikyti į destiliatorių ir jį arba pilnai išvesti iš rikiuotės, arba tik tai kažkokią tai jo elementą. Tai kiek jo remontas gali užtrukti? Dieną, savaitę, mėnesį, ketvirtį, pusmetį, metus. Patį blogiausią kokį ten gedimą, tai žinau, pusmetis, metus tu gali padaryti. Bet beikit, kas gaunasi? Tu jau remontuosi, arba tu keisi ant naujesnio, ant geresnio. Vienas dalykas, taip. Kitas dalykas, jeigu tu keisi, tu duosi užsakymą Rusijos įmonėm. Taip? Tai tu automatiškai kursi darbo vietas Rusijoje. Tai ar toks tikslas yra ukrainiečių kurti darbo vietas Rusijoje? Taip, ten sukuria laikinas problemas, ten apribojimas, dabar ten kažkokia žiūrėjo mano informacija, tenai 100 litrų benzino į vienas rankas eina apribojimas. Taip, tu dabar kelias dienas eilėje, degalinėje gal pastovėsi gal valandą, gal pusvalandį, gal 2 valandas, gal visą naktį, kaip kur šitoje vietoje.
Taip, tai šiek tokias smulkios būtinės problemos, kurios, ta prasme, ne faktas, kad pas mus gali būti ir tai nebus kažkokia tai tragedija šitoje vietoje. Nors ne, kokiom dabartiniam žmonėm, kai kuriem, kai 35 metų, tai čia tragedija. Jie tvai matė. Reikia degalinėje pastovėti valandą, 2. Kūra nėra, tik 100 litrų parduoda, kaip paprastai visi pilėsi į kūrą, kiek pilat. Rašykit komentaruose, kiek per kartą pilėtės kūrą į baką? 10 litrų, 15, 20, 50 maksimum. Paprastai lengvoji mašinoje nebūna didesnių bakų šitoje vietoje. Nu, jie būna pas man kemperį 90. Tu vis tiek niekada nevažiuoji su tušiu baku. Tai šitoje vietoje, ta prasme, sutikit, kad tai nėra dideli sunkumai, plius tu skatini ekonomiką, ta prasme, kuri naujas darbo vietas. Geras pasiekimas. Tikriausiai to ukrainiečiai ir siekia šitoje vietoje. Nes gamykla beveik visos valstybinės, ten su pinigėliais nėra didelių problemų, tai biškai pasiėmė, tai biškai atidavė, tai biškai pardavė. Šitoje vietoje nėra labai didelių tokių nuostolių. Čia negavai, ten davai, ten pagamėjo, ten darbėtos, ten algos, ten viskas vaikšto, taigi ekonomika. Tai žiūrim, kad iš tikrųjų nieko gudra. Dizelio trūkumo jokio nėra, ne vienoje degalinėje mačiau, kad būtų apribojimas arba jo iš vis nebūtų. Netgi šūnus mano važiavo, taigi rašė, kad dizelio ąsočiai kai kuriuose mažesnėse, ne šituose valstybinėse tinkluose gali benzino ir nebūti. Ir kita vėl, priežastis jau įdomu, galima bus aptarti, pasakysit. Tad šitoje vietoje vėlgi viską įsiaiškinam. Dabar einam link Ukrainos. Po to gal, jeigu nepamirščiau, apie galimus. Gal dabar iškart. Kokie galimi Rusijos atsakas? Ką, pavyzdžiui, dabar rusai galėtų padaryti? Ukrainiečiai tenai tą liktai Krymo tiltą sustabdė ten ar apstabdė judėjimą. Pato mačiau per Krymo kanalą irgi tiltą ten spragdino ar suspragdino. Reiškia, ukrainiečiai, ta prasme, duoda suprasti, kad tiltų griovimas, tai yra civilinės infrastruktūros, tai yra normalus karo taikinys. Ir dabar atlaukiu, kada rusai priims sprendimą, kad reikėtų keletą tiltų per Dnieprą sugriauti. Pavyzdžiui, Kijeve. Kad ir vieną tiltą. Viskas. Kijevas būtų paralyžiuotas. Nors vieną tiltą per Dnieprą Kijeve išjungi, aš negyvenau Kijeve. Tai aš gyvenau prieš 10 metų, net prieš 10 daugiau, kai vyko šitą 14 metų, o tada aš buvau, paskutinį mano buvo gyvenimai Kijeve. Tai jau tada buvo problemos, ant tiltų vis laik būdavo kamščiai. O jeigu vieną tiltą išjungi, viskas, Kijevas paralyžiuotas. Dniepropetrovske, šitam Chersoniai galima išjungti. Chersonė nėra tiltas, nebeatsimenu, jaučiu bus, kažkur ten yra. Arba prieš Chersonę, bet prie Chersonės ten yra tiltas, nes Rusija atsitraukinė 23 metais. Tai vat. Kitas dalykas, kad tai yra daug, mano manimu, įdomiau, tai išjungti elektrą Ukrainoje. Ar tai sudėtinga? Manau, kad ne. 2-3 dienos atakų į pagrindinės pastotės, o dar tas pastatas, kur ateina laidai iš Europos, pirmas pastatas, kurios perėda iš Europos, ta prasme, į Ukrainą. Ir Ukraina sėdi be elektros, atominės elektrinės išsijungia ir sėdi kitai generatorių. Tikiuosi, kad tokiuose miestuose kaip Dniepropetrovskas, Chersonas, ten Harkovas, komunalininkai pasirūpino generatoriais kanalizacijai pumpuoti. Tiesiog tokiam Kijeve išjungsi elektrą ir nebus elektros kanalizacijos šitų visų šūdų pumpavimui, kad jie iš miesto išeitų. Tai choleros epidemija garantuota. Savaitę 2 visas miestas plaukia šūduose. Nes visiems reikia eiti į tulką kasdien. Kad tu ir nevalgysi 3 dienas, tu vis tiek dar į tulką eisi. Taip jau yra suformuota mūsų fiziologija. Tai šitoje vietoje, jeigu to nėra, tai čia iš vis tada. Kaip suduojit, Ukraina išjungia elektrą. Kiek milijonų bėglių bus į Europą? Jeigu kokią savaitę elektros ukrainiečiai pilnai negali statyti, kaip galvojat? Galite rusai padaryti? Techniškai gali. Ta prasme, ar užteks apme jiem smarvės, nes jie labai kol kas elgesi, tarkim, taip gražiai. Ką nori sakyti, bet iš tikrųjų elgesi gražiai. Paimkit amerikiečiai, kaip bombardavo Jugoslaviją. Paimkit, kaip amerikiečiai bombardavo Iraną. Jie 150 mergaičių nužudė.
Ir nieko, visi ramus, visą pasaulį sako, okei, tai čia amerikiečiam galima vaikus žudyti. Kaip dabar Lietuvoje bus galima prievartauti Lietuvos vaikus pagal Seimo priiminėjimus sprendimus. Tai yra normalu, nežinau, čia taip yra priimta. Taip pat palyginus su visais amerikiečiais, tai rusai kol kas Ukrainai kariauja labai chirurgiškai ir juvelyriškai. Toliau kas yra? Toliau yra geležinkelio mazgai. Jų nėra daug. Jos irgi ruseliai gali išjungti. Keletą FAB bombų į pagrindinius mazgus gali išjungti. Toliau yra čiopa. Tai užkarpatė, kur suveina 3 šalys. Ukraina, Slovakija ir, man atrodo, Vengrija. Per ten, kaip suprantu, irgi tiekiama ginkluotė. Išjungti tą mazgą paprasta. Netgi muitinės postus su ta pačia Lenkija. Išjungti galima? Galima. Labai daug ko reikia? Ne labai daug ko reikia. Aš visus postus išvažinėjęs, visus kelius žinau. Ne vieną 10 ir galbūt kartų ten viskas yra išmaišyta. Toliau yra uostai. 4 ar 5 uostai pilnai veikiantys. Juos išjungti reikia daugiau raketų, nes ten didelė teritorijos, didelės infrastruktūros. Bet tai geležinkelių šakas atjungiai, šitos dokus atjungiai, tas vietas, kur priplaukia laivai, kur stovi kranai iškravimo, gali išjungti. Toliau dar veikia, tai man atrodo, 3 metalurgijos fabrikai, kurie gamina metalą. Jie veikia iš tikrųjų, viskas tvarkoja Ukrainoje. Juos irgi galima išjungti. Elektros išjungimas juos automatiškai išjungia, bet juos galima išjungti ir be elektros. Tai kaip galvojat, kokį atsaką gali ruseliai duoti? Kas sakys, ko tu tiek daug kalbė apie Rusiją? Tai mes apie masą kalbam. Mes kalbam apie tikslus ir galimus veiksmus. Ir šitie visi tikslai, visi šitos priemonės, kurias išvardinau, iš esmės Rusija priartina prie jos tikslų. Reiškia, jinai juos gali daryti. Ir ir jūs vis laik skatinu, kad viską, ką jūs darot, žiūrėkit, ar jūs tas veiksmas artina ar tolina nuo tikslo pasiekimo. Dėl to aš per tai viską aiškinu. Dabar teigiam prie Ukrainos. Būkit mielieji, įvardinkit man, kokie yra Ukrainos tikslai. Toliau einam prie to grįžtam. Kaip aiškinam, Maskva nėra logikos, nugalėti Rusiją nėra logikos, naftos jie neišjunginėja. Dar nepakalbėjom apie kitus, ką jie Maskvoj. Kur mano sūnus buvo nuvažiavęs prie Sadavodo. Jis ant MKADO žiedo, ta prasme, dar apie Maskvos dydį. Maskva 40-50 km skersmens. Didžiausias atstumas 80 km. Kaip nuo Rokiškio iki Panevėžio, arba kaip nuo Rokiškio iki Daugpilio. Arba kaip iki pusę Vilniaus kelio ar Kauno. Tai yra 1/4 Lietuvos teritorijos yra Maskvos dydis. Kai jūs šnekate, kad Maskva dega. Tai patikslinkit, kuris Maskvos taškas dega. Net ne Maskva. Tai degė Sadavodas. Sadavodas priklauso Ardžabadžano gerbiamiems verslininkams. Anksčiau tai vadinosi mafija. Dabargi gerbiami verslininkai. Ardžabadžanas tai yra Ukrainos partneris ir palaikytojas. Ardžabadžanas tiekia ginklus Ukrainai. Ardžabadžane, kiek dabar girdėjau, gaminami dronai Ukrainai. Ne tik Ukrainai, planuojam, kad tie dronai ir Iraną atakuos, nors Iranas davė suprast Ardžabadžanui. Ir ukrainiečiai atakuoja savo sąjungininkų turtą Rusijoje. Kai kas sakys, jie nežinojo. Jeigu aš jau žinau, tai padėkime manim, jie žinojo. Dėl ko taip daro, nežinau. Ir čia ne pirmas kartas. Pavyzdžiui, Juodojoje jūroje, kaip tas vadinasi, uostas, yra naftos terminalas, per kurį teka, kaip ten bus, Transkaspijski neftinoji truba pravod, ten kažkaip vadinasi, per kurį nafta iš Kazachstano keliauja į Europą. Ir ten 80% priklauso Kazachstanui ir vakarų kompanijos įmonėm. Ir tik 20% ten turi Rusija savo, ta prasme, kažkokią tai dalį nedidelę. Ir ukrainiečiai jau kelius kartus buvo išjungi tą terminalą savo atakom. Tai yra Kazachstano naftos tiekimą nutraukė į Europą. Ir tarptautiniam korporacijom, ten Šėlas, man atrodo, turi ten daug kompanijų turi savo dalį. Jiem visiems jų
turtą, Rusijai buvo atakuotas. Ir jeigu paieškojus, kai žiūrit, kad oi, ukrainiečiai čia atakavo Rusiją, o jūs pažiūrėkit, kieno interesus jie atakavo. Kai tarp Rusijos ir Adžabadžano buvo konfliktas dėl to lėktuvo, kuris nukrito, tai Rusijos FSB tam pačiam Sadavodė buvo pridarę daug taškų, kur nedirbo, nes ten buvo Adžabadžano mafija. Ir su ja buvo imtasi rimtesnių veiksmų. Jeigu Hebra sako, jeigu jūs nesuprantat politinės kalbos, mes turim savo kalbą. Per finansus, ten milijardai dolerių sukasi. Ten turgus, tarkim taip, Gariūnai 10x. Ir per ten eina labai daug prekių į visas šitas interneto parduotuvės. Paprastai kaip važiuoja, paprasti smulkus verslininkai. Nuvažiuoja į tą turgų, nusiperka prekių ir po to pardavinėja, maždaug kaip mūsų Skelbiu LT, kaip Pigu LT, per visokius savo puslapius ir panašiai. Ir ukrainiečiai atakavo. Tai atakavo Adžabadžano ir, gerai, Kinija irgi tiekia dalis Ukrainos dronų gamybai. Atakavo Kinų, nes ten kiniškos prekės iš principo, kaip ir visur. Tada šitoje vietoje, kai ukrainiečiai atakuoja Rusiją, žiūrėkit, kieno objektus atakavo. Dabar prieinam prie ukrainiečių tikslų. Mėlyje, įvardinkit man ukrainiečių tikslus. Kai kas sakys, atsikovoti savo žemės. O žinot, kad praeitą savaitę Ukraina porą dienų pilnai kontroliavo oro erdvę toj visoj linijoje, kas surišta tiekimas į Krymą. Ta tokia pietinė kryptį. Ruseliai buvo kažkiek pasimetę ir nežinojo, ką daryti. Ir ukrainiečiai tuo metu, vietoj to, kad tuos 1000 dronų, kuriuos siuntė į Maskvą ir Rusiją, pasiųsti į fronto liniją ir tą fronto liniją pramušti, atkelti savo ten daugiau kareivių, nes kai tu kontroliuoji oro erdvę, tavo kareiviai gali važinėti kur nori per teritoriją, be jokios grėsmės. Permesti greitai kareivėlius ir realiai daeiti iki Azovo jūros. Ir Krymą per žemę atkristi nuo Rusijos. Ir kažkiek tai atsiimti žemių. Bet ukrainiečiai to nedarė. Dėl ko man paaiškinkit? Jeigu tu nori atsiimti žemės, bet nedarai tam jokių veiksmų, tai greičiausiai tu nenori atsiimti žemių. Tau reikia kažko kito. A ką jie gavo, kai Rusijoje, Maskvoje keletą dronų nukrito visai gerai sėkmingai ir biški padarė žalos. Jie gavo mediją, efektą. Pažiūrėkit, kaip Lietuvoje loja. Maskva dega. Maskvoje ten 2-3 židiniai ant 1/4 Lietuvos dydžio ir jiem jau visa Maskva dega. Maskvoje panika šitoje vietoje. Gavo labai gerą mediją šitą pretekstą. Ir dabar galim sakyti, žiūrėkit, mes jau Maskvą beveik sudeginom, duokit man dar milijardus. Ukrainai karą baigti nėra naudinga. Ukrainai reikia daryti veiksmus, kurie duoda medijos efektą. Jie daro visą laiką, pažiūrėkit. Jie visą laiką daro mediją efektą. Su Kurskos sritim. Tai koks nors buvo logika atsimti savo žemės? Ne. Mes va čia jau Rusiją baigiam užkariauti. Duokit mums milijardus, duokit mums raketą, duokit mums tą. Dabar įsivaizduokit, baigėsi karo veiksmai. Pasirašoma sutartis. Baliambački, Ukrainoje reikia daryti prezidento rinkimus. A dabar tu sėdi prezidento vietoj ir tau nieko nereikia rūpintis. Jokiais rinkimais, jokio elektoratų, balsais. Aplinka tavo vagia pinigus. Ne, tu tai šventas. Be abejo, Zelenskis yra šventas, jis tikrai nieko nevagė. Aplinka tik tai kalta. O jisai tai šventuolis, viskas tvarko. Šitoje vietoje mes net negalim to abejoti. Tai va, Ukrainos tikslas yra, aš kaip suprantu, Ukrainos tikslas pagal darbus. Daryti medijos pretekstus ir iš Europos reikalauti pinigų. Po to tos pinigus pasivokti, pasidalinti su Europą ir visi patenkinti. Europos lyderiai gali reikti mešę viską čia karui su Rusija,
mūsų ekonomika subiniai, bet čia viskas reikia susikaupti, mes jau rytoj paryt, žinom, kad Putinas 77 vėžio stadiją, jisai numirs, Rusija subirės ir mes tada rytoj, ir tada mes jau gyvensim kaip prie karalienės. Dar pakentėkite, dar susivelškite diržus, dar kažką tai. Pasakykit man kitus Ukrainos veiksmus, kurie parodo kitus tikslus. Kiek pinigų vagia, mes žinom, padėklais. Dolerius grynus vagia. Ne, ta prasme, ne šimtais, ne milijonais, o padėklais. Kilogramais, tonom. Ten tonom jau padėklas, tai bus jau tona. Tonom pinigus vagia. Šitoje vietoje. Tai kam tada karo baigęs karas? Vsio, nebėra ką vogt. Dėl to ukrainiečiai jie neis atsimti savo neis atsimti žemių. Nes tai grėsia, ta prasme, netikimu. Finansavimo ir vagystės šaltinių. Duokit argumentus, sakykit, aš vatnikas senas, nichina, aš nieko nesuprantu, žiūrėk, kur nepadarė tokius veiksmus, tokius veiksmus, tai reiškia, kad yra jų tokie tikslai. Ne. Kaip ir rusam, nėra kur skubėti. Nes Ukraina labai gerai nusribė Europos visus resursus finansinius ir taip gilina finansinę duobę Europos. Ukrainiečiam irgi gerai, siurbintą Europos finansinius resursus, jie ten visi turtėja. Pažiūrėkite, ta prasme, kokią mašiną važinėja ukrainiečių Ukrainoje, Kanuose, visant ten pietų Prancūzijos pajūry šitoje vietoje. Ta pačioje Lietuvoje, pažiūrėkite, ukrainiečių mašinas. Tai be abejo, kad jie neturi iš ko pirkti Lamborghini, Rolls-Royce'ų ir kitų pigiausių mašinų pasaulyje. Važinėja su savais zaparažiečiais. Bet ne. Tad šitoje vietoje, iš esmės, niekam nėra naudinga baigti. Aišku, visuomenė tai yra blogai. Bent jau Ukrainos, nes ten, man, kada čia rašė ukrainietis, ta prasme. Pažiūrėk savo technikam, ten kažkokį draugelį, ne mano, dar seną irgi pažįstama, ta prasme, gatvėje pagavo, išvežė į tą TSK, kaip ten tie vadinasi, tie formavimai, tipo, ar dar ten jisai įsikapsis ar ne. Tipo, maždaug gal ką gali padėti savo metafiziniam priemonėm. Kaip ten būtų galima iš ten ištraukti. Ten realiai, gatvėse gaudo ir veža. Gaudo ir veža. Nuo 5 iki 2000 dolerių vietoje gali atsipirkti. As man tas pažįstamas, tai jisai, kai pasibuvo dokumentai netvarkotis, visą laiką vaikščiojo su 5000 dolerių kišeniai. Nes jam reikėjo pagal verslo reikalus keliauti. Sakė, kad būtų sustabdę, būčiau davęs 5 štukas ir toliau būčiau ėjęs. Dabar susitvarkė dokumentus. Nei vienas iš vakarų Ukrainos, iš mano pažįstamų, nesiveržė į frontą. Visus šios 4 metus. Tai rodo vakarų Ukrainos tokį rimtą nusiteikimą. Visi daro pinigus. Kiek tik kas gali ir kaip tik gali. Šitoje vietoje. Tavo tokia realybė yra, tokie yra tikslai. Taip Maskva dega ir prie to prives. Ir prie gero atsako prives Ukrainai. Jie, aišku, to nori, viskas reiks, žiūrėkit, koks rusas blogas, kaip iš mus čia žudo, čia vaikus nužudė, čia tą nužudė. Bet kur ukrainiečiai į mokinių viešbutį Starabelskį ten šovė, nieks nešneka. Lietuvoje taigi nieko nepamatysit apselioj žiniasklaidoje. Tai vat, mes ne žodžiais, o darbais tėvynės mylim. Žiūrėk savo tikslus. Pažiūrėk, kaip tavo veiksmai veda prie tikslų. Tie visi kiti įvykiai pasaulyje, jie niekam neįdomus. Jie greičiausiai per tavo tikslų niekaip neveda. Bet tu vis tiek toliau žiūrėsi. Mano kitus video. Bet ką tada uždėk šitą. Pasidalink, taugi nesunku. Prašai komentarą, jeigu YouTube bent kokių 3 žodžių, nemažiau YouTube'as mėgsta, kad būtų bet kokios, kad aš debilą gali parašyti, vatnikas, ar kad būtų tu pilnas debilas, ar dar koks nors. Ta prasme, kad būtų 3 žodžiai, tikiuosi tą sugebėsit. Nors YouTube pusė velnė, YouTube dar komentarai dažniausiai būna adekvatus. Tik to, kad aš jau nebekalbu ten. Ten aš jau bijau beveik ir video nebededu. Ir Facebook'e daug ateina Landsbergio gerbėjų, nežinau kaip jie gyvens, kai jų dievaitis pabėgo iš Lietuvos, sukūręs tokią nuostabią Lietuvą, kur pats net pats nesugeba gyventi. Taip pat, mėlyje, pas mus tokia Lietuva, kur net elitas, kuris mums reikia, kad Lietuvoje taip gerai niekada mes negyvenom, kad pas mus laisvė, kad pas mus tik tai šviesus rytojus, iš to šviesaus rytojaus
bėga žiūrkės. Nu ką padarysi? Toks jau gyvenimas. Bet kokia atveju, tu nuostabus, mąstyk savo galvą, eik link savo tikslų, antis su kitu dėk skersą.